Taip, sunkios rungtynės, sunkiai sekasi tas progas kurti, bet aišku, džiaugiamės, kad laimėjom tos tris taškus ir kad į tą pertrauką rinktinių išeinam su geresnė nuotaika. Aišku, rungtynės nebuvo lengvos, bet turėsim laiko šiek tiek pagerinti savo žaidimą. Tai kur, manai, labiausiai reiktų pasitempti, nes kol kas tos pergalės iškovotos mušant pačiose pabaigose? Manau, tiesiog reikia, kaip ir minėjau, tempo, to užtikrintumo daugiau. Aišku, ir iš savo pusės matėm šiandien tų paskutinių perdavimų stygius buvo ir tų smūgių nebuvo daug iš toli, kadangi kai varžovai susispaudė, norėtųsi gal tų smūgių daugiau iš toli pramušti, tai tiek būtų. Tai tuoj paleisiu, čia jau fanai laukia, kuomet padėkosit jiems, bet ir prie televizijos gali tart žodį jūsų komandos ir galiams. Na tai žinoma, jau minėjau ir vienam interviu, kad labai stipriai jie mus palaiko ir labai mes to džiaugiamės. Aišku, tas sezono startas nėra toks, koks mes visi norėtume, bet toliau skatinu, kad ir palaikytų mus ir tas palaikymas mums labai svarbus. Tad didelis ačiū jiems. Ačiū, bėg pasidžiaugti su fanais. Ačiū.